pagrindinis iškart dalykas. Startiniam penkete ir iš vis nebus LeBrono Jameso, nes jis... Jo, oficialiai rašo, oficialiai sako, kad jam poilsio reikia. Mes manom, kad jis turėjo audringą savaitgalį, greičiausiai. Šeštadienį. Man kiekvienas rytas prasideda su kariu. Aišku, norėčiau, kad prasidėtų su kokia, gal bent jau moterim geresnė. Anksčiau, tai, kad pamatytum kario, iškarpas turėjo į NBA puslapis visokis. Labai gražus derinys. Turėjo į NBA puslapis, dabar tiesiog atsidarai Facebooką ir viskas. Ir jau visi pažįstam šerina šiaip. Kaip kokius unbelievable, amazing humans šerina tiesiog kario. Jo, kaip YouTube, žinai, kur yra people are awesome tie mixtape'ai, kas metiniai. Tai jau, man atrodo, turėtų kari įtraukinėti pradėti. 69 kol kas. Labai seksualų skaičiai. Jo, aš visą... Jeigu pradžia būna 6-9, tai visą, žinai, visą gerai eina. Aš nežinau, jis yra amerikietis, bet jis man toks iš 80s persikelės į dabartinius laikus pagal stilių. Yra vaidinęs kokiam serial bungling. O tai įdomu, ką jis žaisdamas 2K irgi bando mėtyti. Jo, ir neįmet ar nervinas. Nu, aš tai mečiau. Aš kai mečiau, tai buvo iššūkis Tonkui dėl komentavimo. Tai galvojau, kad nu, bus kaip humoro klube. Mes abudu, bet viens viską padaro. Aš tai maras pasiemu. Nežinau, lietuviškas terminas, galim pamėginti pagalvoti. Pavyzdžiui, kaip tu išverstum crossoveris, kur padaro priešas, tokį iš vienos pusės į kitą kamuolį Fintus. Fintus. Va, trūksta Lietuvoje, pavyzdžiui, per lietuviškas transliacijas trūksta moteriškų, tokių, žinai, galėtų perduoti žodį, va, kokiai gražiai. Malačiau. Tai čia panašiai kaip tokia pat ironija, kaip Berankis tenisininkas. Šiaip ir galėtų pasakyti. Į Wizards. Man Richardas Wizards. Du Wizardai būtų Lietuvoje. Kaip mano kolegos skydavo, Richardas Bezrukovas. O Mantas Wizard magas neturi reakciją. Įdomu. Buvau vieną kartą per kūno kultūrą 24 taškus metus. Ai, tai čia... Bet kai vieną kažką aš daug. Ai, tai bet čia, kaip prašo prie žaidėjų, ten career high, tai pas tai irgi career high, ten 2000, ten 4 kokie, ne? Jo, 24 taškai, VS, 5 C. Šiaip kas man sutrukdė tapti profesionaliu krepšininku, tai kad nenorėjau aš jo niekad būti. Kovas, va. Labai gudriai, rusišką biznį padarė. Jo, žinai, koks rusiškas biznis. Ir pavogti, čia ne aš sugalvojau, bet kažkad girdėjau. Nežinau, gal net ir nejakinga, bet pavogti dėžę degtinės, tada parduoti už pusę kainos ir užgauti pinigus prispirkti degtinės. Sugirdėjęs nuo lentos neskaitydavau, ne? Įmeti nuo lentos neskait. Krikščioniškas šulės. Iš vis krikščioniškas šulės jaučiu net nesukamaliu žaidžiu. Ant pasitikėjimo žaidžiu. Ką aš tipo, nu va, aš turiu, dabar aš mėčiau, aš pataikiu. Ar tu pasitikėjau, nepasitikėjau? Taip, tai aš pataikiu ką tik. Tai gerai, aš dabar, aš išsimečiau dabar, taip, ant kilimo žaidžiu, žinai, net neaikšti. Nu, per ilgą pertrauką švestą vandenį. Kaip per Space Jam. Ką čia turi stebuklingą gėrimą? Ir dabar maikės nusirengti negalim, kai įmėtė, ne? Nes irgi duodu geltoną. Ir negali čiuošti ant pilvo. Ar čia ne tas fontos? Kampinė negali. Nu, žodžiu, daug dabar visokių nesąmonių. Daug draudimų. Kiam 5-3-7, kol kas Vašingtonas laiko tą patį atstumą jau ilgą laiką. Čia laiko tokį panašų atstumą, kaip merginų su vaikinu. Per pirmas dvi savaitės maždaug. Toks, kur tipo, nu, toks ne, nu, kur gali ant papą ranką uždėti, žinai, bet jau žemiau, jau, ką čia dabar? Jau, viskas, jau, sakysi, kviečiam taksą ir varam.